Pranešėjas Jonas Pinskas arba Andrius Palionis, prašau. Prie pateikimas. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai vykdant parlamentinę veiklą, taip pat stebint viešą erdvę pastaruosius du metus, mes matome, kaip mūsų gyventojams kyla elektros kainos ir tvirtinant dabar jau ir nuo 24 metų sausio pirmos dienos elektros kainos didėja, mažėja dujos, bet mažėja dujos tik tai apie 5%. Ir nors šią vasarą dujų kaina buvo 3 kartus mažesnė, negu kad buvo pas mus Lietuvoje įsigyta, o Ignitis grupė deklaruoja milijoninius pelnus ir dividendus, lygiai taip pat Lietuvos geležinkeliai, kur vadovai gauna didelius atlyginimus, o dabar atleidžia iki 1000 eurų uždirbančių žmonių, virš 1000. Tai mes su gerbiamu Jonu Pinskumi užregistravome pasiūlymą, kurio norime pavesti valstybės kontroliai atlikti iki ateinančių metų gruodžio pirmos dienos valstybės valdomų įmonių akcinių bendrovių Ignitis grupė, valstybės valdomos įmonės akcinės bendrovės Lietuvos geležinkeliai ir taip pat valstybės įmonės registrų centras 21-22 biudžetinių metų finansinių veiklos ir atitikties valstybinį auditą. Balsavo 72, už 29, prieš 14, susilaikė 29, tai po pateikimo nepritarta, alternatyvus balsavimus tobulinam ar atmetam, kas už tobulinę už, kas atmetam, balsuojam prieš arba kitaip. Taip, užsiregistravo 74, balsavo 74, už tobulinimą 33, prieš 41, dėja nepritarta tobulinimą.